Išlindusi saulė net ir per karantiną žmonės vilioja prie Baltijos jūros. Pajūrių vaikštinėjantis klaipėdiečiai neslepia, jau išsiilgę vasaros. Tačiau svarsto, ar dėl siaučiančio koronaviruso šiemet galės mėgautis malonumais pajūryje. Aš vargu, tikiu, kad leis. Dar žmonės deginsis, aišku. Vargu, kas bus sėdės namuose, jei greičiau orai prasidės. Ne? Deginsis bus pilna. Aš manau, kad viskas bus gerai. Gausim imunitetą. Ir bus viskas tvarkoj. Ir vėl galėsim grožėti šitą gražią jūrą, gražių paplūdimių. Klaipėdiečiai mano, jei ir nebus uždrausta lankytis pajūryje, kurį laiką žmonės patys gali vengti susibūrimų. Gal atstumą laikysimės, aš manau, bet tai kažin ar bijosim. Visiems labai norėsis tos saulės, kaip ir man norisi. Šitą gyvenu viena, sėdu į mašiną, čia atvažiuoju, vieną pabūnu ir vėl važiuoju namo. Čia yra toks dalykas, kad virusas labai greitai plinta. Ir vis tiek turėsime laikytis kažkokiu tai saugaus atstumu, kažkokiu tai protingu, protingai turėsime elgtis. Jeigu neelgsime protingai, tai jis iš naujo atsinaujins. Štai vaizdai prieš kelerius metus filmuoti Klaipėdos aplūdimyje. Jau gegužės mėnesį gelbėtojai dirbo be paliovos. Atšilus orams iš vandens teko gelbėti ne vieną skenduolį. Tačiau šiemet Klaipėdos gelbėtojų vadovas suka galvą, kaip karantino metu vykdyti gelbėtojų atranką. Duris užvėrus baseinams jis negali atrinkti gelbėtojų ir patikrinti jų įgūdžių. Viskas priklauso nuo karantino sąlygų, ar galima bus plaukti, kažką daryti, buriuotis, ar gal po du, po trys žmonės priimsim. Patikrinsim, yra senbuviai, kurie jau žinom, kaip jie plaukia, ką jie sugeba naujokus, gal prie karjero važiuosim, gal upėj patikrinsim. Bet vis tiek reikės patikrinti, pažiūrėti, kas kaip plaukia, kad žinot, kas kur ar kaip galės dirbti. Norinčių dirbti gelbėtojais Klaipėdoje šią vasarą jau užsiregistravo 40 jaunuolių. Užsiregistravo dabar apie 7 merginas, dažniausiai vasarą būna jų apie 14-16 merginų. Iš senbuvių apie 30 senbuvių užsiregistravo ir kažkur biškai daugiau negu 10 naujokų. Palangoje gelbėtojai paplūdimiuose turėtų pradėti dirbti nuo gegužės vidurio. Guodžiamasi bent tuo, kad daugiau nei pusę gelbėtojų sudarys nuolatiniai darbuotojai. Mes negalim žmonėm, tiesiog neįmanoma padaryti atranką, padarim pagal anketas užpildymą. Ir ką žmonės surašė, mes patikim ir laukiam tiesiog, kada pradėsim dirbti ir tada juos pakviesim į darbą. Ir vėlgi bandysim, darysim tą darbą, kad būtų tas irgi kontaktas, kad žmonės irgi mūsų gelbėtų vienas nuo kito, laikytųsi tą atstumą, bendraudami su poilsiautojas irgi, kad būtų išlaikytas tas atstumas. Visose paplūdimiuose planuojama įdarbinti kone 200 gelbėtojų. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda.